kategoriškai ne tas žemėlapis. Mums kažką ne tą įkišo. Gerai, tu į kelią žiūrėk, dar apvirsim. Fizika ir aerodinamika sako, kad neapvirsim. Aha, taip, dėmesio, 500 metrų, 30 laipsnių į dešinę. Kas? Kuo šia per ženklus, ką čia reiškia? Ai, čia mano vyro pirštas taupuotas. Derlis. Ne, čia, va čia, šalia. Dabė čia. Dar ne čia, taip, už 500... Au! Metrų. Bet tas tavo žemėlapis visai ne taip atstumus rodo. Gal tu ne taip žiūri? Gerai, kad čia buvo treniruotė, nes jeigu būtų Paryžius Dakaras, tai taip ir liktumėm Paryžiui. O kodėl aš visai nieko prieš? Aš visai nesuprantu, kam iš Paryžiaus į Dakarą važiuoti, aš daryčiau atvirkščiai iš Dakaro į Paryžių. Gerai, ratai vietoj. Vietoj. Sparnai vietoj. O kardanas? Klausyk, ko tu taip trukčioji? Ša. Aš bandau paklausyti, ar nebilda. Nu? Tiksliai šito garso anksčiau nebuvo. Nu gerai, ką tu darai kitavo mašiną taip? Ne, tai jeigu rimti reikalai, tai aš visada rašau Facebooką. Visada atsiranda, kas patarė. Variantas. O, kažkas parašė, o koks garsas? Nu koks? Labiau duf, girdžiu. Duf. Nu, duduf arba duf. Nu, kažkas tokio. Parašysiu ir taip, gal supras. Duduf. Duduf, parašiau duduf. Kaip traukinys čia jau atrodo. Vištos. Kur? Ne, čia apie mus tai parašė Facebooką, kad mes vištos. Klauso, kodėl neskambinam į draudimą. Rašyk. Prie ko tas draudimas. Ir Angry Emotion uždėk. Raudona. O, 1 laikas, 2 laikai, 3 laikai, 4 laikai, 5 laikai. O šitas ką reiškia? Šitas negražiai reiškia. Taip ir galvoju. Tau tai buvo? Niekada. Jėzus Marija, banketas 30 žmonių. Ir iš viso žinai, ką aš tau pasakysiu? Fizika yra nesąmonė.